galėtų daugiau su dievais kažkokiu padaryti bairių, nes dabar visi ta tematika yra nubio, kad čia tiesiog daugmaž desert, tiesiog Nilas, kažkokius padarykai, galėtų daugiau su dievybėm Egipto su. Bet tikrai ne vieną, ne du geimus esu suplanavęs CSGO. Ai, galėsiu dar šitą dalyką, kam aktualu išėjo nauji skinai prie Anubis žemėlapio. 19 naujų skinų paskelbė. Čia vakar jau buvo ar kada. Tai vat, bet jo, galim, sakau, pasižiūrėti skinus. Tokius naujus paskelbtus. Kodėl šita kolekcija buvo paskelbta? Nes Majoros artėja ir atitinkamai Anubis bus žemėlapis pirmą kartą Majore. Ir tam reikia, kad egzistuotų šitos dėžės, nes atitinkamai bus Majoro tas tiketas, ar kaip ten vadinas, passas, viewer passas, ir tada žiūrint Majorą, ten darysi misijas, lala, ir tu galėsi išsimti atitinkamo žemėlapio dėžę, o Anubis dar neturėjo dėžės, tai vat čia buvo neišvengiama, čia nėra kažkoks surprizas, kažkokia valno jena, turėjo ta kolekcija būti paskelbta, ir tiesiog kokį skinai, vat įdomu, man tai, ką aš vieną akim mačiau, tai man pavadinimai keli visai praėjo, patys skinai, tai net nežinau. Nu, tipo, šitie patys blogiausi, tai čia nelabai yra ką komentuoti, nors, tipo, tokie, vat, hieroglifų mažos detalės visai gal ir gražiai atrodo, taip pat ir vadinasi hieroglif, sunbaked, iškeptas saulės, snake pitas, visai toks, kaip pigus skinas, visai gražu dar, sakyčiau, kaip čia tos, kokio čia retumo skaitosi, labai prasto retumo, prasčiausio, pilko, nu, dabar melsvi skinai, nieko ypatingai, akį traukiančio. Faina, kad gaidukas raudonas, tai tokia small detail, bet tu jo nematysi tikriausiai žaidime labai, tai čia toks irgi labai pilkšvas skinukas. Jo, yeah, mummy's rot. Visai cool idėja, visai cool. Graži apkaba, irgi iš raižyta hieroglifais. Apviniotas, visai nice gal. Nu, kalašas, tai čia, no, sorry, steel delta. Čia atrodo blogesnė versija, kur yra kažkoks kalašas, kuris irgi turi išraižymus. Bet ten geriaus atrodo, neatsimenu dabar pavadinimo. Avapas visai įdomus. Gal ir atrodo paprastai, bet jeigu atkreipsi dėmesį, atrodo realiai įrėžti šitie dalykai taip. Šiaip CS'as neturi tokio niuanso, kad jisai keičia ginklus pačius, nu, tipo jų fizinės savybės. Skinai yra labiau kaip lipdukai. Bet šitas sudaro tokį įvaizdį, kad atrodo išrėžta yra į patį ginklą. Tuos, kaip čia Nilo atseit, gal vagos ar kažkas tokio. Tai visai taip unikaliai atrodo, gal kokių lipdukų paklyjavus galima tikrai įdomią tematiką padaryti. Ir vėlgi, čia yra mėlynas skinas, tai čia pigus reikalas. Nu, čia tai nežinau, kam šitą buvo idėja, tiesiog apvemta atrodo ar ko. Nu, čia atseit išlydi tas copper. Kas yra copper? Varis, nežinau, jeigu neklystu. Nu va. Irgi, vat, atrodo, yra duobė šitam dalykiam, gal net actually yra, vat, tos akies. Čia, kad galėtų daugiau su dievais kažkokiu padaryti bairių, nes dabar visi ta tematika yra nubio, kad čia tiesiog daugmaž desert, tiesiog Nilas, kažkokius padarykai, galėtų daugiau su dievybėm Egipto sugalvoti kažką. Bet turim, ką turim. Aš kelis prašokau, nieko ypatingo. Glokas gal ir nieko, kaip violetinis, labai geroj vietoj, violetinio retumo, tai šitie man mech. Šitas labai nei tema, nežinau, tai čia nepio vandenys, bet labai jau ryškus, man nežinau. Ir labai daug yra ryškių famų ir taip, tai aš nežinau, man nelabai kažkaip praeina. Bet žiūrėkit, koks bairis. Tu, kai įsukiojus, turi tokį vat efektą. Actually, įsivaizduojat, žiūrėkit. Čia dabar atkreipiau dėmesį, taip netyčia pasukęs. Tai gal ir prikolas, jeigu jis patamsėjo. Nes žaidime tu va taip labiau matysi. Ir kada inspektinsis į tavo pasikeis šeidais. Cool konceptas, bet man vis tiek tiesiog per ryškus kažkaip, nežinau, man pelnas. Tai vat, uždėkit laiką, jeigu norėtumėt padaryti atidarymą, bet kaip matot iš mano reakcijos, man tie skinai, nežinau, vat čia yra geriausias skinas, kurį gali gaut. Ir na, man jis nepatinka, nežinau. Blizgėsio efektas kažkoks uždėtas. Ant tiek ryškus man net nesimato, mano monitorius beveik ant tiek ryškiai baltas jisai. Realiai tas paukštis jo nesimato. Man čia su dievybė, tipo Horus akis. Bet ai, nežinau, man tiesiog patys tema spalvų gama man nepatinka tiesiog. Padupiam visai cute, aš kaip padupiam fanas esu, žino, tai visai cute.
Jeigu visi pistoletai galėtų, va, tai yra Glockas, galėtų visi pistoletai vos neturėti savo tematiką. Su kažkuom. Čia spėjo, tas pats bičias gal nedarė. Ir P2PM ir Glocką, nes labai panašiai, nors nežinau. Sako, šitą MK 500 eurų kainuoja. Jis tiesiog dėl to kainuoja, nes jie sunku gauti. Ir plius jų dabar mažai dar kas patraukia ir panašiai. Bet man tiesiog nežinau. Man gal kiečiausias skinas būtų arba Vapas. Nes skutie išraižymai visai cool. Arba Glockas. Dar Tech9 visai įdomus. Bet jie vat brangesni, vat tas yra durniausia, kad manęs net nelabai žavi. Tai jeigu net ir gautume juos, aš tiesiog parduočiau ar nežinau, atiduočiau, tai net nėra man tokio hypo atidarime, kad kažko ten nusižiūrėjęs, kažko nori. Nu davai, Kibrytė, varom žaisti, pakalbėsim transliacijos eigoj, jeigu kažkas užsimins, norės, jūs sakyk, gal atidarysim tą dėžę, bet sako, vat Naglis, jums rodu pavyzdį, galite uždėti sad reaction šarėlę ant jo komentaro, sako, atidari 20 dėžių tų naujų ir sako, nieko negavau. Jo, tie keisai dažniausiai kolekcionai yra labai ten mažai šansų kažką gauti, jie labai yra pražūtingi. Tai vat, o man dar sakau durniausiai, kad man nelabai patinka skinai brangesni. Jeigu ir gaučiau juos, nors tipo jo ten 500 eurų ar kiek daugiau, nu tipo, bet aš iškart parduočiau, va taip. Tipo, bibi dė... Sako, ta MK jau 700, tai aš nežinau ten, dabar pirmos dienos išėjusios, tai tie skinai... 7-5 tūkstantis babaža, tipo, ten, kiek kainuoja. Vertė dar neįsistabilizavo. Sako, Vapas visai nieko. Jo, aš dariau kaip ir apžvalgą tų naujų, vat, skinų. Tai minėjau, kad man visai patinka tas, vat, kad susidaro toks erdvės, kaip pavadin, gilumos tie išraižymai tikri. Man tikrai, dar kokį, su lipdukais kokiais pažais. Čia kaip grafaitas, tai geriau net sakyčiau. Yra tas grafaito skinas. Irgi toks pilkšvas, labai paprastas. O čia tokia kaip jo ekstra versija. Ir sakau, labai sticker appeal, nes turi, kad ant to juodo paviršiaus, skaupas juodas. Aš sakau, Vapas... Kaip mėlynas skinas, tai tikrai pagal retumą labai geras. Ir Glockas visai nieko, sakyčiau. Įdomu, o tipo kiek jis vaikšto. Sako, AVP ir Famas du geri skinai. Nu tas Famas man, negaliu sakyti, kad jis man patinka. Jisai unikalus, jo, bairis tas, bet spalva man nepatinka. Šiaip, Famai turi labai daug ryškių skinų. Tai turėt dar vieną ryškų skiną, tai man jau užkniso. Šiaip Famam netrūksta skinų. MK labai nuvelinti, nes raudona ir collection skinas, tai tie ir panašus į Dragon Lore, bet visa nesulygina. Jo, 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 tai ta MK ir yra tik dėl to ir brangi, aš nemanau, kad nei gera ar graži ta MK. Šiaip nei labai ryški kažkokia, spalvų gama durna yra, vat sakau, mes vėl kalbam apie dėžės tas, bet dabar jų neparodysiu. Sako, Vakaris, kokia tau nuomonė apie Nubio dėžę? Tu jau gal koks 20 žmogus, kuris klausė, aš jau kelis kartus grįžau ir aptariau, kad... Brangus skinai, vat sakau, nelabai man jie gražus. Bet keli skinai yra gražus, nu tai tas tokia ir nuomonė. Atidaryt netraukia manęs. Ką žinau, ir plus nėra labai kažkokio surprizo, ta dėžė turėjo išėjti iki Majoro ir... Vienu žodžiu.